Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Labas vakaras, gerbiamieji! Sveiki atvykę į 7-ąjį tarptautinį komedijos festivalį Komedija. Smagu, kad visas šitas dvi savaitės, šiek tiek daugiau, kiek mes vaikščiom į teatrą, kiekvieną vakarą čia būdavo gana daug žiūrovų. Ir aš manau, kad tas kiekvieną vakarą ėjimas į teatrą, kiekvienas spektaklio žiūrėjimas yra daug didesnė šventė negu apdovanojimų dalyjimai. Ir visada yra ir visą laiką yra daug svarbesnis. Susitikimas kūrėjų su žiūrovais. Ir pirmoji nominacija yra antrosios teatro nakties komuna laureato nominacija. Komuna laureato vardas ir festivalio prizas ir skulptoriaus Audriaus Janušonio autorinis darbas atitenka Artūro Areimos teatro spektakliui Nevykėlis režisierius Artūras Areima. Ta teatrinė diena vaikams ir visai šeimai. Kometa, teatrinė diena vaikams ir visai šeimai. Man labai didelė garbė paskelbti, kad teatro dienos vaikams geriausias spektaklių pripažintas. Spektaklių pripažintas. Žalį gyvą. Ateikite, ateikite. Aplodismentų ovacijų, kai daug. Čia kostot. Scenoje artistas Triušis. Bet jau publikos palaikymą turiu. Gerai. Festivalio komedija nominacija geriausia aktorė. Taigi, geriausia festivalio komedija aktorė Viktorija Kuodytė. Geriausia aktorė scenoje. Geriausias aktorius. Pasidėldama, dar tiesiog noriu pasidžiaugti, man kiekvienas ruduo, tai reiškia komedijų festivalis ir tai tiesiog rudens simbolis, kai leidžia mums tą rudenį sutrumpinti, vos pasibaigus festivalį, mes jau laukiam kalėdų ir vėl rodos mūsų mieste šventės. Tai dabar geriausias festivalio komedija aktorius Rytis Saladžius. Penktoji festivalio nominacija. Dabar kalbėsim apie patį baisiausią žmogų teatre, kuris labiausiai skriaudžia aktorius, kuris juos engia nuo ryto iki pat pavakarių ir net naktį sapnuose. Tai ta žmogus, kuris nulatos iš tamsos kalba, tu jo nematai, bet tu jauti, kad jis yra. Tai ta žmogus, kuris išgirsti, kad jis jau
atsitraukinėja striukė. Ir tu žinai, kad nieko gero nebus? Ne vyrai, tai ne jūsų žmonas. Penktoji festivalio komedija nominacija. Geriausias režisierius. Vėlų rudenį tu mano jausmą vėliai būdini. Iš tiesų, kada ruduo, kada lapkritis, o gal net ir anksčiau, miestas pradeda puoštis va tais cilindrais tokiais dideliais, visas miestas. Ir tada jau žinau, kad artėja tas garsus festivalis. Iš tiesų, ne vieną kartą man tekia tą progą būti scenų ir džiaugtis. Ir suprast, kad prikviet žiūrovą nėra lengvų, dar jį prajuokinti, tai čia jau režisieriams tikrai reikia išradingumo. Ir labai gerai, kad tas režisierius jis yra toks kažkoks, kurio jūs bijot. Nors, ačiū Dievui, gal dar nemuša, nes viską jis ten daro, kiek supratau. Jūs daug ko nežinau. Taigi, už rudens nuotaikos praskaidrinimą dėkuoju šiems visiems organizatoriams, ir teatrui. Ir dabar, kas tas geriausias režisierius? Šiling! Arpadas Šilingas, taip. Arpadas Šilingas su spektakliu Autonomija, valstybinis jaunimo teatras, a? Skelbiu šeštąją nominaciją, o šeštoji nominacija yra publikos simpatijų prizas. Įneškite balsadėžę, nes balsai suskaičiuoti. Kauno nacionalinio dramos teatro spektaklis Aš Molieras. Dėkoju jums už pasėtą ir jau ilgamečiu tampantį sodą duodantį vaisių jūsų teatro mekoje. Su kiekvienais metais žiūrovai vis daugiau skanauja jūsų teikiamo Dievo siunčiamo kūrybos meno. Iš čia mes galime išeiti geresniais. Taip kaip iš bažnyčios po mišių. Ir nenoromis laukti žmogiškos nuodėmės, kad vėl galėtume ateiti ir atsiprašyti. Dėkoju jums už žydinti sodą šioje bažnyčioje. Kviečiu teatro direktoriai, nes... Dabar man reikės savanorio. Peršokt reikės. Panevežį praeitą savaitę rodžiau šitą triuką, du neatsikėlė. Norinčių nebėr. Gerai. Taip, septintoji. Kokia simbolika. Septintojo tarptautinio teatro festivalio komedija. Septintoji, paskutinioji ir svarbiausioji festivalio komedija nominacija, kuri galėtų simboliškai atitekti pirmajam triušiui teatre. Tai geriausias spektaklis. Sulik krūtinę. Galiu palikti be priekinių dantų. Paskelti ir įteikti festivalio prizą į sceną kviečiu Alytaus miesto savivaldybės merą Vytautą Grigaravičių. Merė mane uždarė, jūs turit su tuo praktikos. Rašykit pareiškimą, mėginsim gelbėti. Tai kad merė čia neskilutis, ne ir per kur aš tą pareiškimą iškeišiu. Ką nors sugalvos? Nu va, biurokratija. Merė, dabar klausykit, ar jūs turit rankoj vokelį? Tikrai taip turiu. Gerai, čia žinokit, įsivaizduokit dabar bombos išminavimo operaciją. Dabar galit paskleisti keletą laiškų
žodžių nuo savęs, o po to pereisim prie nominacijos pagarsinimo, gerai? Merė sprogo? Iš tiesų, man labai džiugu, kad jau 7 metai vyksta toks gražus renginys, sutraukiantis tiek daug žiūrovų, miesto alytiškių. Nors paprastai tuo metu mieste būna labai daug įvairių renginių, bet visuomet teatras sutraukia tikrai daug žmonių ir tai pakelia nuotaiką, tai tiesiog praturtina žmogų, tame tarp ir mane. Ir labai smagu, labai džiugu, kad tas renginys vyksta Alytaus mieste ir organizatoriams dėkoju. Ir linkiu, kad šitas spektaklis šita tradicija tęstųsi ilgai, ilgai. Ir džiugintų žmonės kiekvienais metais tamsiomis rudens vakarais ir naktimis. Kai kurie ilgi ir naktimis jo džiugina. Na ir dabar norėčiau paskelbti geriausią festivalio spektaklį. Jo tapo Lietuvos nacionalinio dramos teatro spektaklis Durys. Durų atstovą kviečiam į sceną. Dar kartą labai dėkoju komisijai, ačiū nuo viso durų kolektyvo, aš manau, kad ir nuo režisieriaus. Išlaisvinkit triušį. Laisvė triušiams. Trečią kartą. Šiemet apdovanojimų negavau, bet aš tikiuosi, kad jūs kitais metais būsit dosnesni ir pasitaisysit. Moljero paprašytas.